Tai va toks gražus rytas mus pasitinka Vaišvydavos gamtos mokyklai. Sumokėjom už nakvynę tik 15 eurų ir turėjom visą šitą pastatą savo. Tikrai labai tvarkinga viskas. Sakyčiau, šita vieta per visą žygį buvo viena iš geresnių. Pažiūrėkim, ar išdžiūvo čia dalykai. Ne, plus minus sausai viskas. Tai rezumė yra tokia. Šiandien tikslas nueiti yra į Daukšiagirę. Toj zonai yra 2 apgyvendinimo vietos. Tai viena pakėlė ragelį ir pasakė, kad su šunim nepriima, kita ragelio tiesiog nekelia, gal dar per anksti. Booking.com vietų tenai nėra. Belieka daryti tik tais vieną. Tai tiesiog eiti tenai ir bandyti vietoj šnekėti su jais, gal damokėti ten ekstra už tą šunį ar kažką tokią. Let's see how that goes. Let's go. Taip, tai pliusas yra tas, kad nelyja, o minusas yra tas, kad yra minusas lauke. Balas buvo užšalusias. Atsisveikinam su Vaišvydava. Tai va šitaip po truputį pradedam savo kelionę nuo Vaišvydavos miškų. Nors ir minusiniai temperatūrai, bet šį kartą jau saulei. Gana teigiamas kontrastas lyginant su praeita diena, kur buvom kiaurai visiškai išmaudyti šlapdribos, tuo tarpu dabar jau einam gana komfortiškai. O šitie pirmi kilometrai įstrigo, sakyčiau, net ir visoj žygio perspektyvai. Tai tokie labai ramūs miškai su gera kažkokia aura, o nesutikau nei vieno žmogaus ir gana pozityviai pavyko pabūti su savo mintim. Tai diena buvo pradėta tikrai nuo tokios geros natos. Priminsiu, kad šiuo metu tai mes dar nebuvom radę jokios vietos, kur nakvoti. Palapinės mes nesinešam, tai atsarginio plano miegoti patiems miške nėra. Bet avantiūriško keliavimo patirtis yra parodžiusios, kaip kartais problemos pačios išsisprendžia. Ir aš kažkaip viduj buvau ramus, kad likimas nepaliks tiesiog mūsų miegot lauke. O atėjom ir priėjom kažkokias pievas. Ir atrodytų, tai čia nieko ypatingo visiškai nėra, bet kai valandą laiko eini to pačiu mišku, paima ir pasidaro ta pieva jau kažkokia įdomesnė. Atrodo, kažką priėjai. Šiaip vis atsveikindavausi su praeiviais ir pamojuodavau pravažiuojančiams mašinoms, bet šiuose provincijose grįžtamojo ryšio buvo tikrai labai nedaug. Paskui žiūrėjau kitus Camino Lituano video ir pastebėjau, kad didžioji dalis interakcijos tai būna tik tais tarp pačių žygeivių, kurių mano atveju aš nesutikau nei vieno ir tikrai to šiek tiek trūko. Tai va. Ties šitą vietą iš viso jau esu nuėjęs 31 km. Meanwhile, va dabar šitą gatvelę ilgai tiesiai. Pažiūrėsim, kas čia gera. Va, unitazo bakelis dar mėtos. Čia netikėtai prasilenkiu su nariu iš dviratai komandos, tai vat puikus dviratininkai, teko juos matyti dalyvaujant gravelio varžybose. Na, bet jis važiuoja savo, aš einu savo ir taip po truputį deginam valandas
ir langas susirasti nakvynę vis mažėja. Matom, 2 kilometrai liko iki Pakonio. Toks dvejopas jausmas buvo eiti šitom šalikeliam, dideli plotai iš kairės dešinės. Biškiai jautiesi kaip benamis, koks būtum lyg, atrodo, trūksta tik tais rišulėlio su pagaliu ant peties, bet iš kitos pusės tokia kažkokia viduj laisvė atsiskleidė, tokia laisvės jausmas, tai atrodo, neturi kažkokių kompleksiškų problemų, tiesiog stebi debesis ir tiek. Galėjau ir nespėt. Man labai šūdinas maistas. Labą dieną, kaip gerai, kad atsiliepėt. Sveiki. Aš einu Alkamino žygį ir ieškau, kur apsigyventi. Pas mus yra stovyklavietė, lauko vieta, lauko tualetas, lauko dušas, semelis šildytas. Tai mes žiemos metu šaltu nelabai turim galimybių. Ok, o gal yra kažkokia alternatyva? Aš kiek žinau, yra Daukšiagirės dvaras ir šalia jo yra Bravoras. Jo, bet yra problema, aš turiu šuniuką su savim nedidelį ir jie nesu šuniuko nepriimu ir aš biškį stakt. Nėra niekaip galimybės, ypač tai paskutinė sekundė. Suprantu. O ką, į Prienas eiti, nežinau, pavažiuoti ar kažkaip, tenais gal yra labiau tokių, kur vasarą žiemą. Ok, tai gerai, tada bandysiu šitą variantą. Sėkmės. Na, ačiū viso. It's a little bit fucked. Doable shape, bet fucking sunkiai. Gerai, skambinam į Prienų sodybą. Klausau. Labą dieną. Labą dieną. Gal būtų galima pas jumis apsistot? Šiąnakt? Aha. Šiąnakt tai gal ir galima. Ai, šiąnakt gal ir galima. Aš dabar esu 14 km iki Prienų. Pabandysiu gal ir patranzuoti, jeigu ten jau labai sunku bus eit. Gerai. Jūs man prieš ateinant dar paskambykit, žinot, kad aš maždaug. Gerai, ačiū labai. Laukiu jūsų. Ačiū viso. Tai ką, tai nesakiau apie šunį. Blemba, belieka tikėtis tiesiog, kad nebus labai big deal. Nes nėra option. Pabandysiu patunsuot. Gal pames biškį. Tai šitaip visos mašinos pro šalį ir važiavo. Šį kartą ištiesta ranka su nykščiu į viršų nesustabdė nei vienos ir teko visą atstumą, kuris buvo daugmaž apie 14-15 km eiti pėsčiomis šito kelio šaldykelę. Iš video galėtų pasirodyti, kad jokio diskomforto čia nebuvo
ir viskas gana lengvai ėjosi, bet realybėje skaudėjo ir pečius, ir nugarą, ir kojas, ir gana šaltas žvarbus vėjas pūtė iš šono prie 0 laipsnių temperatūros. Nu ką, patys matė, iki Prienų 7 km, ženklas už nugaros, judam toliau, 7 tai kažkaip jau taip atrodo nebaisiai. Jums galėtų kilti natūralus klausimas, tai negi kažkokie durneliai sudėjo į kamino trasą tiek daug šalikelių. Žinokit, iš tikrųjų taip nėra. Čia durnelis esu tik aš vienas ir esu priverstas eiti šito maršrutu tik todėl, kad jis yra trumpiausias. O jeigu būčiau sumastęs eiti pilną trasą, kuri eina palei Nemuną ir visokius miškelius, aš tiesiog būčiau niekaip nespėjęs ateiti iki Prienų, dar nenusileidus saulei. Tai va, esu prie Strelčių. Atėjau visą kelią nuo Pakonių per šitus laukus ir dabar liko finišo tiesioji Fortidei. Labą vakarą. Vakarą. Nu, tai žinokit, man jau liko kokie porą kilometrų iki jūsų. Gerai. Ok, ačiū visą. Čia kaunu, negi nekels dabar. Prienai. Po truputį pradėjo artėti vakaro kulminacija. Tai ar vis tik priims mus su šuniu nakvot ar ne? Ta moteris apie šunį dar nieko nežinojo ir pamačius tikrai galėtų pasakyti, kad neprims. Alternatyvų miegot kažkur kitur nėra, visi autobusai link namų jau būtų išvažiavę. Tai tiesiog belieka tikėtis, kad šeimininkė mūsų pagailės. O čia tokia savimotyvacija, tai kai aš vis pasididinu žemėlapį, kad tas taškas vis greičiau judėtų. Chill. O, išsidėsite. Labą dieną. Tai nepasakėt, kad su... Aš nežinau, galėsiu primokėti, ar Čia taip primokėt, bet aš paruošiu ten viršui, nes apačioj dar neparuošiu, paprastai su... Nejaučiu ko. O šunelis? Nu tai irgi. Vargęs. Paprastai tai aš ten turiu ten apačioj tokį kambarį, bet aš dabar dar iš vis nieko. Ska man užtenka. Ai, šitą virtų. Aš galvoju, kad dar neina, jau, bet jau rašo Facebook'e, jau visi rašo. Bet žinokit, nei vieną nesutikau. Tai gerai. Tai dabar galima eit maudytis, raštus į ten padėjau ant kriauklės. Ok. Ir šitą. Tai va, tokiais vaibeliais užbaigėm antrą dieną, viso šiandien nuėjom 27 km iš Vaišvydavos į Prienus. Tai va, bendroji suma jau 52. Ir taip, praėjom trasą visiškai ne ten, kuri buvo numatyta, pasidarėm savo tokį žygį šalia kelio. Na, bet svarbiausia, pasiekėm tikslą ir mūsų vis tik neišmetė ši moteris į gatvę. Tai labai ačiū jai ir linkėjimai, jeigu netyčia jį užklydo į šitą video. O šiandien tiek įspūdžių ir laukiam rytojus. Ačiū, kad žiūrėjot.